Sūrski, gal padarom tokį totalizatorių, spėjam, kurias galimų ministrų pavardės galimai Nausėdą atmes. Jums čia žaidimas yra? Mes kalbam apie žmonių karjeras, reputacijas, jų šituos reputacijas ir karjeras, apie gyvenimus. O jūs siūlote pasidaryti iš to pramogą. Aš jūsų tiesiai iš šviesiai paklausiu, po kiek metamės? Virš eglučių lemputės jau užsidegė, o virš mano galvos ne. Kažkur kontakto nėra. Visą savaitgalį kankinausi, galvodamas, kokias ministrų pavardės išmesti iš Šimonytės sąrašo. Labas rytas, jūsų ekscelencija. Tai ar apsisprendėte, kokias pavardės išmesite iš Šimonytės ministrų sąrašo? Ne, Poviliuk, nepavyko. Lemputė neužsidegė. Gal pasakyt, kad tinka visi? Ne, prezidente. Taip negalima. Suprantat, tokios tradicijos. Dvi pavardės būtinai reikia išbraukti. Ir be to Šimonytė, atnešusi tą sąrašą, įrašė dvi pavardės, kurias mes galime išbraukti. Tai kad aš nežinau, Poviliu, kokias dvi pavardės pasirinkti. Aš nežinau, kurios čia dvi pavardės. Aš visą savaitgalį tyrinėjau ir tyrinėjau. Aš galvojau, gal kažkokiu kitokiu šriftu bus parašyta, ar kažkaip pažymėtos tos pavardės. Nu, šiegi yra daugybė kartų, nu, dvigubai yra sunkiau, negu išsirinkti kokį kaklaraištį, užsirišti ryte. Kaklaraištį galima išsirinkti vieną, bet pavardės... Pavardės būtinai reikia išrinkti dvi. Dėl kaklaraiščio man visada Diana patarė. O dėl ministrų pasakė, daryk kaip išmanai. Bet tai, kad aš neišmanau, kaip man daryt. No, žinojau, kad taip gali nutikti. Turiu pasiūlymą. Ei, pasikliaukime likimu. Kaip bus, taip bus. Primena mano rinkimų strategiją. Pasikliaukime likimu. Čia yra kortelės. Va, kortelės su kandidatų pavardėmis. Ateikite. Pažaisim aklą vištą. Štai. Tegul likimas lems, kuri pavardė pirmiausia kris iš to viso ministrų sąrašo. Ateikit, ateikit! Tai dabar aš jums užrišiu akis, turi čia raišti, kažkur... O, jokios bėdos. Taip, dabar tai jau išrinksime. Tai aš, Poviliuk, galvoji, būsiu akla višta, bet kad nei pagal statusą, nei pagal lytį aš nesu višta. Aš esu aklas. Gerai, kiek to, būsiu akla višta. Pradėkime. Palaukit, jūs visai neturit supratimo, kur judat. Štai čia, traukit, imkit. Na štai likimas ir nusprendė, traukime antrą. Palauk, Poviliuk. Išmesti Landsbergį, Poviliuk, taigi ir yra tai didžiausias likimo tampimas už ūsų. Landsbergis yra didžiausios valdančiųjų partijos valdovas. Nebijokit jis to Gabrieliaus. Aš ir nebijau Gabrieliaus, Poviliuk, bet aš žinau, kas jo senelis. Su Landsbergiais reikia ne kariauti, o draugauti. Gerai, tada pabandykime be aklos vištos. Traukite. Ne, atrodo visa ta. Nori, kad jūs nepatvirtintumėte Landsbergio. Ne, Poviliuk. Landsbergis būtų visai neblogai užsienio reikalų ministras. Taip, būtų dažniau užsienyje negu Lietuvoj, nesimaišytų ant akių. Na gerai, tada pabandom dar kartą. Nesiskaito, jūs neperkelėt kvadės.
Teisingai, Poviliuk, visada reikia perkelti kaladę. Taip. Bandom. Na, gal tada tiek to tas likimas, gal tiesiog išbraukime Gintarę Skaistę, nes ji buvo pagauta kadaise su promilėmis. Poviliuk, promilės yra skaičiai, o skaičiai finansų ministerijoje yra svarbus. Bandom dar. Na, tada tiesiog išmeskime Dobrovolską. Ji jauna ir turi mažai patirties. Poviliuk, kai buvo atvažiavęs Duda, jis man tada tiesiai pasakė, Gitanai, ar mes dėl Evelinos Dobrovolskos vienas kitą supratom? Aš atsakiau, žinoma. O ką tai reiškia? Aš nesupratau, Poviliuk. Ar ją reikia patvirtinti, nes jinai Lenkė, ar jos kaip tik reikia nepatvirtinti, nes jinai laisvamanė. Traukiam dar. Žinot ką, sugalvojau dar vieną dalyką. Traukit. Kaip? Likimo pokštas. Žinot, gal išbraukime Anušauską, nes jisai labai blogai kalba angliškai, taip žmonės sako. Na, aš ne mano pirmtakė, kad tikrinčiau, kaip žmonės kalba angliškai. Be to, Anušauskas bus krašto apsaugos ministras, o mūsų krašte kalba lietuviškai. Kreivys. Kreivys turėjo istoriją su mama ir su interesais. Neusipulsime gimęs Kreivio vien dėl to, kad jis yra mamičiukas. Tai būtų patyčios. Taip negalima. Apskritai, mes dar turime vieną naktį pagalvoti, juk atmestas pavardės skelbsime rytoj. Nebent... Vis tik, Poviliuk, apsispręsime rytoj, kas ta antra pavardė. Antra? Tai vis dėlto pirmą jau žinome. Tai akivaizdu, Poviliuk, virš vienos pavardės raudona lemputė jau seniai užsidegė. Tai nejaugi Dulkys. Neskubėk gyventi, Poviliuk, dar ne antradienis.